Sveiki, turime pradėti nuo to, ką jūs tikrai žinote. Visos upės teka į jūrą. Ir nuo to, kad šiandien galbūt Vaitiekūno anūkui Rokui prasideda kelionė į jo gyvenimo jūrinę valstybę. Tačiau negalime pamiršti ir kitos reikalo pusės. Didžioji dalis mūsų kelių ir svajonių dažniausiai prasideda ne tokioje romantiškoje aplinkoje. Tad grįžtame į pradžią, kurioje ne filosofuojama, o dirbama. Kodėl mums reikėjo tokių laivų? Aš turiu omeny Lietuvai. Lietuva apskritai neturi gilių vandenų. Tai galbūt tie, kurie nedaug nėra toli nuo marių, nėra čia arti, visi galvoja, kad marios labai gilus, Nemunas labai gilus. Nu dabar kažkiek jau pradėjom girdėti, arba buvo tų kalbų, kad marios ir Nemunas labai, ypatingai apie Nemuną kalbė. Praeitais metais buvo labai seklus. O šiaip dauguma žmonių Lietuvoje galvoja, kad mes turim labai gilius vandenis. Jūra, aišku, gili, bet mes jūrai net neturim kur plaukti. O visą, aš taip manyčiau, kad marias mes galime vadinti tokiu labai tokiu sekliu prūdu. Iš tikrųjų, mes turim pačią mažiausią ir pačią sekliausią marių dalį. Galbūt jinai labai graži, bet šitose mariose mes turim tik farvaterį. Farvaterį, kuriuo galima plaukti. Ir didesnės grimlės, net jachtos tenais negali normaliai plaukti. Tai čia pramoginis laivas, ar galima ir kažkam pritaikyti kažkokiai verslui dar kažką? Ta konstrukcija, tai aš galiu sakyti taip, pramoginis, jis gali ir pramogom, ir techninis laivas, visokiem darbam, specialiom povandeniniam darbam, arba ant vandens darbam, akvatorijos valymui, kažkokiu iškėlimui, grunto arba gilinimo darbam, ir turistinis pramoginis laivas, kuris gali, man smagu, kad su juo galima išnaudoti visą pietinę marių dalį, kur iš tikrųjų daugiausiai ir visos smagiausiai ir pastatyta. Ten yra ir Šturmų, puikus restoranas Švyturys, ir Ventainė, ir Dreverna, kur normalus kateris įplaukti negali. Aš turiu omeny 10-12, jeigu taip galim kalbėti apie žmonių kiekį. Jis neįplauks ten, o ten labai gražu yra. Aš ten esu buvęs ten iš tiesų ir aš pagalvoju, mažom valtelėm tik tai ir viskas. Reikia žinoti farvaterį. Ir turbūt niekas to farvaterio gal greit negilina. Kiek žmonių ten gali atplaukti su tuo laivu? Čia galbūt net negalima, jeigu tas laivas didelis, jo grimzlė vis tiek, ar ten 50 žmonių ar 12 žmonių, grimzlė vis tiek bus 30 cm. Čia reiškia ne žmogus faktorius, ne. O tas praeidamumas jo. Taip, ir tai dydis. Tai dabar pasakykit, nuo ko pradėjot, kaip atsirado pati idėja? Turbūt idėja mums davė tie, kurie ilgą laiką kalbėjo apie vandens turizmą Nemunui. Jau buvo tiek daug kalbų ir tiek paskui atsirado uosto statytų, kad tik atsirado, tavo tiesiog įdomu pažiūrėti, ar tikrai tas turizmas Nemunui toks įdomus, ar tikrai verta buvo tiek pristatyti uostų arba už tokias 40 milijonų litų. Tai tikrai buvo įdomu pažiūrėti. Ir mes šitos laivus pradėjom statyti, tikėdamiesi įtikinti žmonės, kad jie žymiai patrauklesni ir populiaresni tokie mūsų vandenim. Nemunui, mariom, tuo labiau, kad daug ežerų Lietuvoje yra uždraustas išvis motorinis vandens transportas toksai. O Nemunas, kuris yra gan komplikuotas su savo gyliu. Šitas tipas laivų būtų labai gerai, labai tik. Ir mes patys išbandėm ir manau, tai tikrai čia geras daiktas. Kiek metų jau ta idėja praėjo nuo pradžios iki dabar? Aktyviai kokie 6 metai. Kuo toliau, tuo labiau, aišku, žmonės pradeda domėtis. Vandens tema, aš manau, šitą galim kažkur susijęti su baidarėmis kažkada. Kai baidarės buvo netoks populiarus, visiems buvo įdomu, bet nebuvo toks populiarus labai. Šiandieną, kai baidarių turizmas toks labai išvystytas ir turi savo ir atskiras įmonės, ir firmas, ir priėmimo, ir išleidimo taškus ir taip toliau, tai aš manau, kad vandens turizmas Nemuno mariom kažkas bus panašaus, turės tokią pat ateitį. Praeitais metais plaukėm Nemunu nuo Šilutės uosto iki Kauno, tai sutikom 5 laivus, viso labo, tik 5. Šitai dideliai upiai mes sutikom tik 5 laivus. O jeigu būtų plačiai paplitęs jūsų laivas, tai turbūt jų būtų... Aš manau, būtų ten turėtų. Jis apskritai nėra brangus, jo priežiūra nėra sudėtinga, jis gali bet kur išplaukti krantą. Gali aptarnavimas lengvai. Ir kaip turizmo vandens
Šiaip reikia pabandyti, vien su juo reikia tiesiog paplaukti. Mūsų laida nėra vadovėlis, kaip tokius laivus statyti. Nežadėjome ir į techninės subtilybės ar variklio konstrukciją gilintis, tačiau pradedu įtarti, ar tik nebus smalsioji Giedrė sumaniusi tokiame laive savo vestuvių atšokti. Nes ją domina ir variklio konstrukcija, ir plaukiojimo saugumas, ir tai, ar galima laive blynų išsikepti. Na, o pirmiausia, tai kas yra pontonas ir kas yra katamaranas. Gerai, čia tokios prašmatnios sėdynės, čia taip, praktiškai taip ir yra. Tokį laivą galima ir įsigyti? Taip, be abejonės. Būtent šitokį laivą ir galima įsigyti. Ir kas yra svarbu, kad tai, ant ko mes sėdime, ant ko stovime, yra pagaminta Lietuvoje, čia, pas mus. Ir šitos sėdynės taip pat. Vieninteliai įrengimai šitame laive, tai yra valdymo įrenginiai, kurių Lietuvoje negaminame, mes gauname importuotis iš užsienio valstybių. Ir taipogi šitie pontoniniai segmentai. Šitus pontoninius segmentus mes atradom Vokietijoje. Šitie segmentai buvo naudojami ir dabar naudojami vėlgi karinėse pajėgose Vokietijoje. Naudojant šitus segmentus yra statomi pasienio apsaugos kateriai arba laivai. Nu, pavyzdžiui, man teko žiemą nuo ledo važiuoti žvejų nukeldinėti ten kartu su pasieniečiais. Tai yra pontonais. Taip, pas juos irgi yra pontoninių laivų. Ir tai visiškai tokie pat, ar ne? Nu, sakykime, tai yra specifinės tokios plaukiojimo priemonės. Henrikai, šitie gražesni. Tam tikrus įrenginius turi. Gražesni, patogesni. Palaukit. Ką reiškia gražesni? Pontonas, mano brangioji, tiesiog man yra va ta juoda dalis. Aha. Taip. Aišku. O čia yra katamaranas. Čia jau yra katamaranas. Taip. O pontonas, tarptautinių žodžių žodyne, pontonas yra įvardyjamas kaip statinės formos tuščiaviduris įrenginys, skirtas nuskendusiems laivams iškelti. Va, nuo to ir reikėjo kur atsirado pradėti. pontonas. Va, dabar viskas aišku. Tai palaukit, įvardykit save dabar, ar jūs esate inžinierius, ar mechanikas, ar dizaineris, ar viskas kartu? Inžinierius, mechanikas, dizaineris ir, kaip sako mūsų vadovas, tai vieno žmogaus orkestras. Ir tuo pačiu šito cecho darbininkas, ar ne? Nevengiu kaklaraištį permesti per petį ir prisidėti prie kolektyvo darbo, be abejonės. Čia yra kūryba. Sakėte, šokti čia galima vienas valsą, tai šoko kas nors jau? Manyčiau, kad ir ne vieną kartą. Rimtai? Tai kas, vestuvės vyko ar kas? Ne. O tarp kitko vestuvėms čia yra idealus variantas. Jeigu tokios didesniam. vestuvės, aišku. Palaukit, tai jūs pagamins specialų laivą jūsų vestuvėms, taip. Jūs tik užsisakykite iš laikų. Tik tai svarbu dar vestuvės. Beje, turbūt, kad vestuvės ir sukasi mūsų pontoniniuose laivuose. Dvi platformas mes esame gaminę trakams. Tai reiškia, 2 pontoniniai laivai plaukioja Trakų ežere. Ten galima juos rasti, taip. Taip, galima juos rasti. 35 vietų laivas plaukioja pontoninis Birštone. Manyčiau, vestuvių tikrai matė šitie laivai. Beje, viename iš pontoninių laivų, plaukiojančių Galvės ežere, plaukė Danijos karalienė savo vizito Lietuvoje metu. Kaip jai patiko? Sakykime, kad manyčiau, kad komanda lydinti karalienę tikrai apžiūrėjo laivą, žvelgė jo patikimumą, kad galėtų plaukti karalienę. Taip, patikrina visada. Patikrina. Ir netgi yra toks posakis – stabilus kaip katamaranas. Tai yra taikoma laivam. Tai reiškia, kad jeigu žvelgti į vidaus vandenis, tai aš neįsivaizduoju. Turbūt nėra tokių bangų, kurie keltų pavojų šitokiam laivui. Dar turėk klausimų? Pavairuoti noriu. Dar visai neseniai mes buvome parodoje Vilniuje. Ėjome su bukletais, rodėme, ką mes galime pasiūlyti būtent turizmo srityje. Ir kaip sutiko? Visos savivaldybės tiesiog džiugu buvo bendrauti su visomis Lietuvos savivaldybėmis. Praktiškai visos atstovaujamos buvo tam renginyje, išskyrus vieną savivaldybę. Vienoj savivaldybei labai mūsų atsiprašė ir
gražina mūsų bukletus su būtent šitais laivais atgal. Tai kas čia tokie Kas čia buvo? per savivaldybę? Dabar aš galvoju, galbūt ir Aš žinau, nevertėtų kad, aš žinau, kad tai buvo ne Birštonas, ne Trakai, ne Kaunas, ne Kaunas, taip. O toliau jau. O toliau jau spėliokit. Gal Vilnius? Tolimesnį mūsų pasakojimą lydės gražūs pasiplaukėjimo vaizdai. Todėl dar kartą viską pradedame tarsi nuo pradžių. Birštono krantinę einame susipažinti su jau eksploatuojamo pontoninio akvabuso šeimininku Vladu Raiščiu. Labą dieną. Labą dieną. Sveiki. Vladas. Malonu, Henrikas ir Rokas. Rokas. Taip. Šiandien mes be Giedrės, jisai vietoj Giedrės. O kodėl? Taip jau išėjo. O kur Justina? O Justinos irgi nėra. O Justina yra toks konkretus žmogus, Yra konkretus žmogus. kurio laivas turi Taip. Justinos vardą. Turi Justinos Tai vardą. vat Giedrės nėra ir Justinos Ir nėra. Justinos nėra. Žinokit, labai gražu. Man tiesiog taip, šiandien tokia diena gražiai yra ir jūsų laivas ypatingas. Tai Malonu. galim užeiti? Prašom, užeikit, apžiūrėkit Lendam. iš vidaus. Paprastas vairas, kaip automobilis. Paprastas vairas, taip. Tai čia, taip sakant, jeigu gerai pasistengus, tai Rokas sugebėtų turbūt pavairuoti. Taip. Kas antram aukšte? Antram aukšte. Galim užlipti, pažiūrėti. Prašom, ar ne? užlipam į antrą aukštą. Taip. Tai turbūt jau šiaip, kai oras geras, visi veržiasi į antrą aukštą. Taip. Čia niekas nenori sėdėti, kai geras Apačioj. oras apačioj. Taip. Visi veržiasi į čia ir čia praktiškai žmonėm geriausia. Kiek čia žmonių, kiek reikia, tiek ir telpa. Na, žinot, šitas laivas stabilus, jisai čia sutalpina maždaug apie 25 žmonės. Jie gali čia vaikščioti, laisvai nėra jokių apribojimų. Ir šokti gali. Ir šokti gali, čia ir šoka, ir viską išgeria kavos, Ir ne tik kavos. ir ne tik kavos. Viskas, aišku, reiškia, tai grinai pramoginis poilsinis laivas. Grinai pramoginis poilsinis laivas, skirtas plaukioti nedideliais atstumais. Pana Vladai, tikrai neišpasakytas grožis ir man iš miesto tiesiai čia panirusiam pas jūs atrodo kaip kažkokia fantastika. Nuo ko prasidėjo viskas? Kaip pati mintis tokia atėjo, kad reikia va, tokio laivo ir tokio poilsio? Kai vieną kartą esu plaukęs Daugos ežere, su panašiu laivu, tik aišku, jis netoks, ten pontoninis toks laivelis buvo 2 aukštų ir kai aš užlipau į tą antrą aukštą ir iš karto mane aplankė toks laisvės jausmas. Mane dabar toks jausmas ir jis, yra žinokit, apėmęs, man įstrigo. Jis įstrigo, kurį laiką aš nieko nedariau. Po to mano dukra baigė Kūno kultūros akademiją, sporto ir turizmo vadybą ir aš pradėjau galvoti, ką daryti. Taip, reikia darbą. Jo, reikia sukurti darbo vietą, kad nereikėtų jai darbo biržoje mindyti. Ar į Londoną važiuoti? Jo, ar į Londoną važiuoti. Ir po truputį išsivystė tokia idėja, padaryti tokį laivą, būtinai 2 aukštų, būtinai pontoninį, kadangi jie labai stabilus laiveliai. Ir dar jie įplaukia ir ten, kur labai seklų. Kur seklų. Taip, o dabar sakykite, su tais konstruktoriais laivų, kaip jūs susisiekėt, kaip suradot vieni kitus? Kai atsirado idėja, pradėjom ieškoti, kas gali pagaminti. Ir internete. Internete? Taip. Nuvažiavot pas juos? Taip, nuvažiavom, pradėjom bendrauti. Labai tokie pasirodė tvarkingi žmonės, tas Edgaras ir Kęstutis. Taip. Ir pradėjom kalbėti, pasirodo, esam bendraminčiai ir tiesiog tą idėją įgyvendinom. Pradėjo lyti. Tai dabar mes gal parodykim žiūrovams, kur galima pasislėpti nuo to lietaus, galima eiti į apačią. Pasiimam kavą ir keliaujam tada. Jeigu kalbėti toliau apie geras idėjas, jau dabar antrą laivą parsivežat ir koks kitas maršrutas bus? Čia yra Nemunas ir Verknė, mes pamatėm Verknėje, dabar esame Verknėje, taip. Kitą maršrutą planuojame nuo Druskininkų iki Merkinės ir šiek tiek Merkių paplaukti.
ko mes dar nepašnekėjom šitoj vietoj? Galim pasigirti to, kad pas mus labai geras tualetas. Taip. Štai, Taip. parodysim jums. Vat aš kol kas neprireikė, bet aš galvoju, jeigu prireiktų. Pažiūrėkit, irgi. O geras. Čia reiškia viskas aišku, čia įrengimai, o čia dabar jeigu Vaitiekūnas atsituptų, tai klausykit, tai o ten ant kranto mergaitės stovėtų, tai kas čia būtų? Čia toks ir yra sumanimas, Toks kad gamta ir tualete būtų matoma. Kolei grožėjomės nepakartojamais Nemuno vaizdais, iš dirbtuvių Klaipėdoje į pono Vlado valdas, tik šį kartą Druskininkuose iškeliavo dar vienas unikalus katamaranas. Visai įmanoma, kad jau per šias atostogas jums gali tekti ir jį išbandyti.